Mėly mokytojai, ar būna akimirkų, kai pagalvojate, kad diena jau beveik prabėgo, o dar tiek daug reikia nuveikti? Ruošiatės pamokoms ir ilgai užtrunkate rengdami mokiniams medžiagą ir užduotis? Dabar tai padaryti galite daug greičiau, o likusį laiką skirti laisvalaikiui ir poilsiui. Susipažinkite su informacinė sistema Ugdymo sodas. Užduotims rengti galėsite panaudoti ne tik tekstą ar paveikslėlius, bet ir filmukus, garso įrašus, nuorodas. Jūsų sukurtas užduotis mokiniai galės atlikti klasėje ar namuose, prisijungę prie Ugdymo sodo. Nesvarbu, kurio dalyko – technologijų, fizikos, etikos ar geografijos – esate mokytojas. Ar būna taip, kad aiškinant naują temą, mokiniai į jūs žiūri kaip į ateivį iš kosmoso? Bandote paaiškinti Newtono dėsnį, pavaizduoti kalnų ledynų susidarimo procesus, bet jums trūksta priemonių, kurios mokiniams padėtų geriau tai suprasti? Užsukite į Ugdymo sodą. Čia rasite skaitmeninių mokymo priemonių, kurias naudojant pamokos bus įdomesnės, o mokiniai lengviau supras naują temą. Patogiais įrankiais parengsite ugdymo planą pamokai, temai ar visiems mokslo metams. Ugdymo sode planuoti galite ne tik ugdymo procesą, bet ir savo kvalifikacijos tobulinimą. Įvairiuose interneto puslapiuose ieškote jums tinkamų kvalifikacijos tobulinimo programų ir renginių. Informaciją apie juos rasite Ugdymo sode. Čia pat galėsite registruotis į kvalifikacijos tobulinimo renginius, o vėliau ir išsispausdinti dokumentą, patvirtinantį dalyvavimą renginyje ir įgytas kompetencijas. Mėly mokytojai, o kur jūs ieškote bendrųjų programų, bendrųjų ugdymo planų, metodinės medžiagos, švietimo naujienų? Visa tai galite rasti Ugdymo sode. Jeigu tapsite registruotų Ugdymo sodo naudotojų ir nurodysite savo dalyką, sistema pati parinks ir pasiūlys jums aktualią temą. Ar lengvai randate atsakymus į iškilusius profesinius klausimus? Ugdymo sodo forume jūs galėsite pateikti klausimus savo kolegoms, pasidalinti patirtimi ir susirasti bendraminčių. Galėsite diskutuoti aktualiomis temomis, į diskusijas įtraukdami savo ir kitų mokyklų mokytojus. Mėly mokytojai, kviečiame jūs į Ugdymo sodą. Tai ne tik virtuali darbo vieta mokytojui ir skaitmeninis jo kompetencijų aplankas. Tai vieta, kur įdomu aukti ir auginti.